Na, o dabar tas veisgėto portukas. Tai kaip matom, klapanas didelis, o skilutė mažytė, mažytė. Tai mes ją čia baisiai nesistengsim išdidinti. Čia esmė, kad, nu, ant mažo varikliuko tokio, tai tos tų dujų išmetimo ten nėra tokios krūvos. Ir šiaip dar, kadangi matom, čia tas klapanas nėra pataikytas labai puikiai, nu, žodžiu, padaryta, išreberiuotas skylė biškį ne toj vietoj, nu, ne centre, tai mes ją ir didinsim ne to lygiai, gražiai lygiai, bet kiaušinio forma tokia reiks biškį, nu, ne kiaušinio forma, o tiesiog tą didinimą padaryti šitoj vietoj, o ten tą galą palikti. Ką aš dar sakiau, šitą vietą tai darysim tada, kai gausim tarpinių, nes užsisakiau šitų tarpinių daugiau. Tai kadangi čia yra vieno sluoksnio, tai tokia tiesiog tai nėra labai patikimai tokia atrodanti. Tai mes jų užsisakėm daugiau šitų nerudėjančio plieno tarpinių vieno sluoksnio papigiai. Ir sudėsim jų du sluoksnius, du ar tris sluoksnius ir tada gausis daugia sluoksnienai ir turėtų tikrai laikyti. Tai va, nušlifavom, čia gan lengvai jis ir nusėmė tas galiukas, viskas ok, tada ištraukus šitą lapciukę, aš pastebėjau, kad čia yra įvorį atskirai, reiškia padaryta ne tai, kad ištekinta tiesiog ir visio, bet čia yra įvorį ir kadangi mūsų klapanas biškį buvo per daug išėjęs į lauką, tai aš dabar tą įvorę iškaliau atgal, klapanas dabar atsistojo į vietą. Nieko čia tragiško ir pirmai nebuvo, bet tik tai, kad lipo ant kantuko, kuris buvo neištekintas ir ten tas neištekinimas, nu žodžiu, sandarumas buvo blogas. O dabar sandarumas bus idealus už tai, kad pilnu plotu viskas tvarkingai vyks. O dabar apsibrėšim, kur mes kaip mums kokią norim čia tą skylę daryti dar. Na ir prieš didinimą šita skylutė yra 16 mm diametro. Tai ir pradrelinom, padidinom. Tai dabar čia diametras apie 20. Ir dar ne tik, kad padidinom, bet padarėm čia tokį švelnų perėjimą, kad oras galėtų taip ta kryptim tiesiog smagiai išlyst. Tokį, nu žodžiu, užšvelninom, kad nes reiškia, čia iš variklio kai eina, kad per veisgėtą, kai atsidaro, galėtų jisai sėkmingai išeiti ir vėlgi jo, nu jisai geriau dirba tada. Per jį tiksliau gali išeiti daugiau. Tai jo, toksai vat upgrade'as ir manau puikiai mum jau užteks šiai didinti daugiau. Tikrai nemanau, kad reikės mūsų šitam varikliukui su Starleto, o ši čia irgi dabar viskas sėdi puikiai. Tai reikės tik tai šitą kojelę privirinti ir bus baigta. Taigi gavom turbinos rem komplektą ir čia mes turim tai, ko mums reikia tam upgrade'ui. Čia aišku yra Gareto tas rem komplektas, bet kadangi čia yra Gareto padėlka, tai turėtų viskas tikti. Vat, esmė, kad dabar turėsim tokį reikalą mes. Ir šitas, žodžiu, išilginio judėjimo guolis bus rimtesnis. Taip pat gavau čia flanšus ant turbinos, realiai, žodžiu, iš kolektoriaus išeis. Į turbiną, šiuo čia supranti viską, prisitaikymės, nu čia tik tai šitą galą reiks nupjauti ir virinsim jį ant kolektoriaus, nes šito flanšo man nereikia, prasme, man reikia tik tai šito. O toliau šiuo čia dar pridremelinom, kad gražiai viskas sueitų į tą visą flanšą. Tada dar šitas išeinantis jau downpipe'o reikalas irgi, žodžiu, padarėm. Tik tai, kad čia skylis biškį buvo grybas, tai reikėjau padidinti, kad prisisuktų ir dar neina šitos vienos paskutinės skylis prisukt varžto, nes neina prieit. Ir šiaip čia, kaip matom, padildinęs aš, kad eitų prisukt, kad tiksliau varžtą eitų įdėti ir eina įdėti tik tai va tokius va liesus su, žodžiu, kažkokiu tokiu didesnė šaiba ar šiaip galvutė neišeina, neįmanoma, nes tiesiog nėra vietų, čia toksai biškį lievokas tas flančas. Iš esmės vieną kartą prisuksim ir nereiks tokio daugiau, nes čia yra V-bendas ir tada, kai reiks čia atjunginėti, tai šitas, nu, mums nereiks šito sukinėti.
Bet žodžiu jo, viskas čia gavosi, viskas normaliai. Tada dar čia tarpinėlių. Kadangi čia yra jos, tipo, čia jau tarpiniai skaitosi, vieno sluoksnio, čia toksai įspaudas. Ir realiai nelabai yra patikimas reikalas, tai ką aš sumaščiau. Paimsim ir sudėsim vieną ant kito dvi tarpinės ir jau mes turėsim daugia sluoksnę, galim netgi tris sudėti, nežinau, žiūrėsim kaip aš čia sugalvosiu. Bet iš esmės tai va taip užmeti, dvi ir jinai gaunasi daugia sluoksnį tarpinį ir jinai yra patikimėsi. Taip, čia skylės, kaip matau, viskas gražiai atitinka, viskas ok. Tai viskas turėtų čia ir gautis tuo klausimu. Na, o dabar išardysim vėl tą mūsų turbinukę. Ir surinksim atgal su tuo naujų guoliuku. Čia taip priešintas riegis. Čia viskas tik taip belė sumesta yra. Kad žinotumėm seką. Ir aišku, ką reikia labiausiai dar tikėtis, tai kad čia yra toks pat. Ta prasme, kad čia yra tikrai pakaitalas, kad jį galima uždėti vietoj vieno kitą. Tai vienas dalykas, tai čia aišku, ašelės tas diametras. Kas matau, kad yra tight fitas, labai fainai viskas, tai čia tinka. Reiškia, čia gerai, tada kitas dar dalykas, tai šitas. Čia turi irgi būti plus minus tight fitas. Nu, čia toks ne visai tight fitas. Bet mes turim šitą ir rem komplekto irgi dalį. Čia realiai tas pats, tai manau, kad čia viskas ok. Tik kad įdomiai, šitas iš metalo, nu, ta prasme, iš geležies, o šitas iš aliumų. Tai net nežinau, kuris čia geriau. Ir realiai tas rem komplektas kiniečių gabalas ir turbina kiniečių gabalas, tai nežinau. A taip, a taip kinietis. Taip, tai čia dabar atsukam ir bandysim surekst mes šitą reikalą patobulintą. Tai va, turim čia seną šitą reikaliuką, kuris yra, kaip matom, čia yra vientisas gabalas, o čia visai tiesiog, kad įsidėtų, yra padaryta iš pilvą. Na va, o šitas žodžiu gaunasi, susideda biškį iš kitokių detalių. Šitaip turbūt dedasi, panašu. Jo, šitaip dedasi. Tada čia vienas eina taip ir tada iš kitos pusės šaibutė. Ir vėlgi gaunasi čia tas reikaliukas. Jisai neleidžia išilgai judėti. Tai reiškia, žodžiu, kai yra pusmėnulis toksai, va, yra tas tarpas. Kadangi čia, kaip matom, yra tepalo kanaliukai, šiabėjų pusių viską čia ir jie tepa vat būtent tą vietą, nu, kad jisai, reiškia, prilaiko, kad žymės gal nesislankytų ir čia, aišku, kad turi būti tepimas, nes kitaip metalas į metalą ir dils. Kadangi čia yra tuščia vieta, tai tepalui, kai jis tepasi, vis tiek jam lengviau išsitaškyti yra ir tas tepimas nėra toks efektyvus, kaip kad gaunasi šitų variantų, kur gaunasi irgi tepa. Čia biški kitaip tie kanaliukai padaryti, nu, vėlgi, bet vat tokiu vat yra išpjovimai, kad tas tepalas vienodai visur pasiskirstytų ant tos plokštumos. Čia įeina tepalas, tada eina per kanaliuką šičia ir gaunasi, kad jisai viduj vat ten ir cirkuliuoja ir per, žodžiu, tuos pasisklaidų. Tai čia jam žymiai sunkiau įsitaškytam tepalui ir reiškia, kad ta tepimo plyvelė visa yra tvirtesnė, laiko geriau, galim pūst slėgio su turbina daugiau saugiai. Čia būtent turbinai saugiai. Taip, o dabar pažiūrim mes, ar tie kanalai sutampa, nes esminis dalykas dabar yra, kad šitas kanalas sutaptų su turbinos to branduliu, kur išeinantis yra kanalas. Tepimo kanalas tai va šitas skylutė. Čia kiti trys tai yra varžtų skylutės. Ir žodžiu gaunasi taip, jisai prisisuka šitaip, tai tepimas kažkur ties šitą vietą. Ties šitą vietą tai reiškia tepalas ateina šitaip ir tada eina per kanalą čia. Taip pat dar čia, kaip matom, ir padaryta, kad ir ši čia švirkštų irgi yra keurai skilutė. Reiškia ši čia ir ši čia. O šitas atitinkamai stovi šitaip. Jeigu tai viena prie kito sudėjus, tai jie taip stovi. Ir taip, dabar tapimo kanalas ateina į šitą ši čia, o čia gaunasi ši čia ateina. Nu ir viskas kaip ir ok. Tik tai, kad šito tas tepimas kitaip padarytas, vienas ateina kanaliukas čia ir tada jisai sklaidosi čia į abi pusės. Panašu, kad čia viskas atitinka, taip, turi būti ties ši čia, tai ties ši čia taip ir yra, atrodo. Tada dar galim dėl įdomumo pažiūrėti, ar kitos dalys tinka šitai turbinai.
būtent garatoriam komplekto dalys. Jo, čia toks vaizdas, kad tas RAM komplektas biškai gaidiškiau padarytas negu šitas. Bet, kaip matom, goliukas panašu, kad toks pat. Ir galima realiai naudoti šitą RAM komplektą. Tai kad, nu, įdomi, aišku. Kinietis kiniečiui nelygus, tai vienas nepadarė to griovelio, kad geriau sklaidytųsi tepalas, o kitas padarė. Šiaip tai biškai čia gaidys, kad nepadaryta ant šito. Tai prasme, nu, aš jo nenaudosiu vis tiek, bet realiai, kai nepadaryta, tai nėra tokio to lygaus tepimo. Gaunasi tik vienoje vietoje, arba į vieną arba į dvi, tik tai skilutės eina tepalas. O visos kitos, tai tiesiog kaip nieko, kaip nėra, galima sakyti. O kadangi ši čia yra ta įpjova, tai reiškia ateina tepalas ir jisai smagiai pasisklaido per viską aplinkui ir per visas skilutės tepimas ateina. Tai žodžiu, nežinau kaip čia kas, kodėl ir kam, bet mes turim šitą geresnį ir dėsim. O čia tiesiog turim apkeis dabar tas šaibukės, nu žodžiu, visą tą reikaliuką. Tai šitas įsimeta čia. Tokia blemba norėtųsi, kad didesnė ta šaibutė būtų. Aišku, kokia yra, tokia yra ir čia esmės irgi turbūt nelabai sudaro. Nes vis tiek šitą šaibą jinai nesiremė, jinai ten nesiremė, jinai remiasi tik tais į šitą plokštumą, arba jeigu nori, kad ten remtųsi, tai tada galvins, kad ne ten remiasi, o šitas į šitą, nes, nu, žodžiu, jie sujungti būna vienu gabalu. Turim dar naujus varščiukus, šešiakančius, bet aš nežinau, ar aš juos noriu naudoti. Šešiakantį biškį gali būti sunkiau atsukti. Nes labai mažiukos šešiakantis padarytas. Taip, panašu, kad viskas pavyko gerai. Aišku, cipaliuko dabar biškį privarvensime čia. Ir sakyčiau, nepamaišytų šitas variklio surinkimo tepalas tirštas, kuris netaip gerai įsitaško. Gerai. Tada, tai, turim šitą, tai čia toje bukšliuko nemanau, kad verta keisti. Nes jisai naujas. Galim šitą čia jau kišti. Je, turim tai. Turim tai. Nu tai pasirodo, kiniečiai yra grybų grybai. Štai kad idėjo pasirodo ne tą, tą. Iš kitos pusės ta šaiba netokia. Jis yra su per maža skylė ir turbūt jinai pati per mažai yra biški. Smė, kad ten ašelis neužsimauna, nes centriukas per mažas. O šitas, nu tiksliau šitas, šitas viskas gerai ir čia, aišku, plokštuma irgi didesnė, už tai, kad čia tas, kur reikia. O ten ne tas, kur reikia ir nauja veržlytė, kuri yra pridėta į komplektą, irgi na, yra tinkama šitą ešelį, viskas ok, dydis. O ten, vat, netokia turbina. Račiai, grybai, nu tik plemba. Tai dabar vėl dėl to šūdo nieko negaliu rinkti. Reiks rašyti gaidžiam, kad gražintų pinigus, arba nežinau, ką jie ten atsiūs tą šaibutę atskirai, arba visą komplektą. Žodžiu, grybai. Na ir šiaip ne taip, pavyko man gauti tai, ko man reikia. Jau buvau pradėjęs bijot, kad čia biškį išbrangs man per daug šitie reikalai. Nes nuvariau ten, kur restauruoja turbinas, tai vienoje vietoje iš viso išvijo, sako, mes tokiai šūdais neužsiimam ten, nu, esmė, kad aš... Sakau, gal turit šaibutę tokią, kad ir naudotate, nu, ne tokią, bet tinkamą ten, kur būtų šešių vidus. Čia, man atrodo, 3,5. Nu, esmė, kad ne tokia įdėta. Turi būti, kad toks pat vidus kaip čia ir šitam komplektėlį skriejikui tinkama. Ir, žodžiu, iš vienur išvijo, kito vietoje žiūrėjo ten visai labai stengiasi padėti, bet nerado nieko. Tai ir iš pradžių užsakė jau, kaip ir viskas gerai ten, keli eurai, šeši, man atrodo. Bet paskui pasirodo, kad nėra ten niekur sandėliuose ir neišėjo gauti. Taip kad liko kitas variantas visą RAM komplektą pirkt, kuris ten 90 eurų gal kainuoja. Tai čia praktiškai jau visa turbina išeina. Žodžiu, bet kokiu atveju mes turim visą tą komplektą, tik tai kad trūksta mums vienos suknusto šaibikės. Aišku, ten tas komplektas, kurį jie siūlė, tai greičiausiai originalas Garrett'o. Čia šitas kinietis, bet... Nu, čia, žodžiu, esmės skirtumo nėra didelio. Aišku, yra skirtumas, jeigu jisai lievai padarytas, bet kokybės atžvilgiu šitas viskas čia ok yra ir to labiau mūsų turbina kinietiška, nu, tai ką tu ten dėsi. Žodžiu,
dirbs bet kokia atvienai, tik tai esmė, kad negavo. Tada dar vienas žmogelis toksai, kur senai jau užsiema turbinų, nežinau, turbūt restauracijų, kažką tai daro ten ir panašiai. Kiek suprantu, jisai lenktyniauja ten, užsiema rimtais reikalais. Tai jisai, žodžiu, man padėjo ir atrado šaibikę atsiuntį. Panašu, kad viskas tvarkoja, tai aš jam labai dėkingas. Kaip matom, skirtumėlis biškį yra. Aš labai tikiuosi, kad viskas čia tiks, bet turėtų, nes nu, čia iš esmės stebuklo jokio nėra, tik tais, kad turi atitikti diametrai, visi viską supranti. Žodžiu, pabandom surinkti. Tikiuosi, jau pavyks šį kartą. Na ir susitikom su dar viena problemėlė. Čia ant seno, žodžiu, ta šaibinė dalis, kaip matom, yra plonesnė, o šita mūsų naujoji šaibutė yra storesnė. Įdubimas padarytas, kur jinai įkrenta šiek tiek per mažas, reiškia, ta šaibutė yra storesnė negu gylis ten tuos žodžių įdubus. Mes uždedam šitą plokštelę ir priveržiam, tai šitą gali būt, kad biškį prispaus. Ir tai yra labai negerai. Kitas dalykas, ką šitas dalykas keičia, ta šaibutė storis, tai keičia kompresoriaus sparnuotį, kaip bus išlindus į lauką. Jeigu bendras ilgis šito reikalo yra didesnis negu šito reikalo, tada mes turim problemėlę ir dėl to, ir kitaip sakant, šaibutės reikia plonesnės. Bendras šitas storis, supranti, su šaibutė šitas yra storesnis negu šitas. Galima, aišku, bandyti prišlifuoti. Čia, aišku, reikia tik vieną pusę, nes kita pusė dirbanti yra. Tai gal ir variantas, bet tik tai aš nežinau, kaip čia tai padaryti. Ir prišlifavom, čia pasidariau tokią vat nesąmonę. Švarščiuko šiek tiek išlindę yra, nusidedi čia. Tada ant šlifavimo juostos pasidėjau, supranti, taip ir tryniau, jis savo sukasi po biškį ten dar. Tai to lygiai nusišvitrino, susiplonino. Ir dabar gaunasi, kad praktiškai tas pats storis kaip čia. Iš esmės, pagrindinis reikalas yra vat, bendras storis, nes tai įtakoja, kiek kur tiksliau bus ta sparnuotė. Tai bendras storis dabar idealiai toks pat. Ir viską žodžiu, ok. Rinksim. Tikrai čia nemanau, kad kažkas blogo bus dėl to šlifavimo, to labiau, kad to lygiai nusišlifavo. Ir aišku, tą nušlifuotą dalį dėsim į tą pusę, kur nesitrina, kur, nu, reiškia, kur kabo ore. Tai visgi gal pagaliau ir surinksime tą turbiną iš penkto karto kokio. Tabalai, labai yra gerai. Galim keišti šitą. Šitas žiedelis dabar sandarinimo, kur tepalo neleidžia praleisti. Jį gali būti ne taip paprastai įstatyti, nu kaip, čia nieko stebuklingo, bet žodžiu, čia yra perskirta, jisai susispaudžia. Ir turi tiesiog ten į tą takelį pasitaikyti, kad sandarinimą atliktų. Tai ką aš supratau, ką suradau, kad jį reikia pastatyti kuo labiau per centrą. Ir tada jisai lengviausiai įsistato. Jeigu ne per centrą, tai galim mes kažką netyčia ir pagadinti. Tai per centrą. Tada šmurkštelna. Atsiriame. Ir tada tik užtenka biškį spustaut mum. Ir įsistatosi, kuo puikiausiai. Nu va, ir dabar ką, čia atrama viskas kaip ir turėtų būti gerai. Galim čia pasidėti, kad sparnuotės netyčia nepagadinti. Truputėlį surinkimo atsipaliuko. Tai dabar mūsų dėsis šitas skriejikas, tiksliau ne šitas, o naujas. Naujasis skriejikas, tik tai dar ant jo nėra uždėta tos šaibutės, kur sandarina tepalą. Bet mes turime tą šaibutę, aišku, komplektėlėje. Šmurkštelnam čia ją ant greičio į vietą. Ir viskas turėtų čia būti ok, dar kažkaip būtų įdomu visai pasižiūrėti, kaip čia jai sekasi užsandarinti, bet čia nieko nematysim. Ai, reiktų blemba ją čia tiesiog įbrukti. Be šito ir pažiūrėti, koks tarpelis, nes kuo čia didesnis tarpelis lieka, tuo daugiau tepalo praleidžia. Čia praktiškai tas pats kaip stumoklių žiedai. Tik tai, kad šitas pats visas reikalas, va čia ta tokia centrifuga, yra padaryta tam, kad tą tepalą ištaškytų lauk, o ne bandytų varyti per rašelę ir esmė, kad nu, sumažina galimybę vėlgi, kad jinai tepalą purkš ten nu, į sistemą. Nors čia įstačius jisai pasimato, kurioje vietoje čia randasi.
Čiukštelt reikia. Čiukšt. Ir tarpelis ši čia, bet jų net nėra praktiškai, tai čia reiškia viskas ledas. Nežinau, net ar jį matot, bet tarpelis čia yra, kur perskirimas. Iš esmės, turbūt galim čia šitą taip ir dėti. Nelabai yra skirtumo čia, ar jis bendrai ar atskirai įdėtas. Čiukšt. Tada fiksacinis žiedelis. Čia, aišku, man žetukas ten po šitų dangtarių dar turi būti. Nu, jisai buvo ten paliktas, tai niekur nereikia čia su juo daryti daugiau. Čia galim lengvai dar pastuksent. Kad atsistotų į vietą žiedelis. Dabar turbūt sparnuotės eiliai. Šukurkšt. Bandom dabar ką nusistatyti viską į ten, kur reikia. Šitas žiūri šičia, va tai va. Šitas šičia. Na ir veržlę užveržti reikia irgi. Iš tikrųjų tai net nežinau, nes yra nauja veržlė, ant kurios nėra balansavimo žymių. Tai jeigu uždėsim seną mes ir nepataikysim, tai tada kai balansuos gali būti, kad čia nesąmonį gausis ir žodžiu. Nelabai jis normaliai subalansuoti, reiks tą viršlę keisti. Tai gal iš karto tiesiog aš naują uždėsiu, manau, nes vis tiek jos identiškos, viskas čia keisiu jums. Ir tiesiog iš naujo perbalansuos. Tai mes nesužinosim tiesiog, kaip originaliai Max Speeding Rodas subalansavo tą turbiną. Bet iš kitos pusės, kai aš ją jau išardžiau, tai bet kokiu atveju kažkiek, tai manau, tikrai būtų pabėgęs tas suvedimas turbinos. Ir tai bet kokiu atveju, žodžiu, uždedam. Esmė, kad išmetimų pusėje turi būti gerai vis tiek, nes ten nieks nejudinta. O šaltoji dalis, tai susibalansuos iš naujo. Tai iš esmės tada galim jau belė, kur mes pastatyti tos sparnelius. Nors ne, vis tiek statysim taip kaip vienodai, nes gali išmetimo pusė irgi šiek tiek įtakot, galbūt, nu, žodžiu. Tiesiog apsidraudimas. Dabar eisim tą veržlytę, dar nuriebalinsim, kad nebūtų čia kokių tepalių, kaip tam komplekte sutepliuota viskas, kad nerudytų. Tada reikia klijų ir užveršim. Na, biškį prašovėm, bet manau, kad čia neverta labai stipriai gilintis iš tą dalyką, vis tiek ją reikia balansuoti. Na, iš esmės atrodo viskas gerai. Dabar reikia šitą reikaliuką nuvežti, kad subalansuotų ir tiek. Dar gavom V-bando komplektėlį čia, kad galėtumėm prie išmetimo adapterį kažkokį tai padaryti. Tada plamai turbina galima pajungti, nes čia kitu atveju reiktų virinti vamzdį. Tai žodžiu, turim dvi dalis čia, bet mums reikia tik tai vienos. Ir panašu, kad mes turim čia, čia bus žodžiu lievesnis biški variantas. Aišku, čia nieks netinka. Šitas tai, žodžiu, taip reiks dėti greičiausiai, jeigu čia tinka. Nes čia vis tiek visiškai, ta prasme, abu pagaminti Kinijoje ir visiškai nei vienas su nei vienu nesusiję. Tai čia aš nežinau, kiek šansų tie pagal tos pačius išmetavimus darė. Šiek tiek matosi grybas, bet kadangi išmetimo čia toj sistemoje jis teikia nelabai yra, čia nelabai jis svarbus iš vis ten kaip tenkas. Tai to sandarumo, manau, tikrai čia užteks. Svarbu, kad čia tik tai dar užsispaustų kažkas, tai nebūtų ta balaika kažkokia tais. Šiaip, aišku, tie V-bendai, tai yra pačios fainiausios jungtys. Paėmė, sumėtė ir viskas. Turim sustarlėtų tokią vieną biškį artizdančią problemėlę. Tai, žodžiu, esmė, kad visada, kai šalta kuri, kai būna ten, nežinau, plus 15 gal laukia, tai tada kai kuri, užsikuria viskas brink normaliai, supranti, dirba, apsaugos užkyla ir tada krenta ir numiršta taip išblėstančiai. Tai žodžiu su daktaru pakalbėjo, tai sakė, kad greičiausiai bus after start enrichmentas, reiškia, kai jisai užsikuria, kas yra cranking pulse. Tai cranking pulse reiškia, kaip ir gerai turėtų būti, nes jisai užsikuria labai normaliai. Bet kai jis, po to, kai užsikuria, jisai tada nudūsta. Reiškia, galbūt after startas. Pas mus čia yra tiesiog, nu, žodžiu, čia tas pulsas 40% didesnis negu normalus, kiek suprantu. Nu jo, padidinta, žodžiu. Tai mes pabandysim jį tiesiog sumažint nemažai ir pažiūrėsim, kas vyksta. Tai čia dabar, žodžiu, plus 6-7 laipsniai yra laukia. White bandas nepašilo dar,
Tai aišku, šaltas metas, tai dar gal nespėjau, bet šiaip keisto, kai jau turėjau gal pašilti. Ai va, pašilau. Tai va, tai dabar ką, mes žinom, kad šitoje vietoje jisai nenori normaliai užsikurt. Tai mes dabar paimsim tiesiog šitus du skaičiukus, tarkim šitus visus tris, pamažinsim per kažkiek tai nemažai, kad suprastumėm, ar tikrai čia yra efektas. Pavyzdžiui, per 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Per 10 punktų. Na ir manau, jeigu čia yra problema, tai jisai turėtų tada užsikurti ir dirbti normaliai. Na ir dabar bandom kurt. Dar paskui vieną dalyką jau šiaip kaip ypač pašilus labiau varikliui, tai laisvas apsukas kaip palaiko, biškį reiks pakoreguoti. Iš tikrųjų galima net dabar, nes aš žinau ir taip. Tai esmė, kad man reikia čia biškį sukelti šitą reikalą. Aiškiai, kai atleidi gazą, jisai biškį per daug nusimeta laisvas apsukas. Ir tas variklis, žodžiu, nenori labai ten taip gražiai pasilaikyti apsukų laisvų. Tai čia turėtų būti ok. Ant šalto kaip ir viskas ten buvo gerai. Tai ok, bandom žodžiu kurti ir žiūrim, ar jisai vėl nudvės lygiai taip pat kaip visada, ar ne. Sukūrė viskas tvarkoje ir krenta nukrito apsukos. Šį kartą dar greičiau nukrito apsukos. Ir aš net nepamačiau, koks buvo kurų mišinys. Kas yra lieviausia, tai kad va dabar, va, po šito, jisai jau užsikurs ir bus viskas normaliai. Ir tai negali pakartoti iki sekančių kartų, ta prasme. Nežinau, iš tikrųjų, tiksliai kodėl, bet žodžiu, esmė, kad galbūt aš nepataikiau, galbūt kaip tik tada reik pariebinti, nes dabar tai nudvėsia jisai iš viso greitai. Ir čia yra strigę ties liesų mišinį, tai gal tada visgi tikrai reikia dar pariebinti, o nepaliesinti. Ok, pabandom tiesiog nieko nekeitę. Užkurt, pažiūrėt, ar užsikurs normaliai, nes anksčiau būdavo užsikurdavo jau normaliai iš antrų kartų. Nope. Tai reiškia tada, kad greičiausiai ne per riebą, o per liesą būdavo. Gerai, grįžtam į tą patį ir pariebinam per 1, 2, 3, 4, 5 burn. Ir dabar taip pastebime skurų mišinį, kai užsives, kas čia bus. Bet aišku, dabar, kaip sakiau, užsives, viskas normaliai. Žodžiu, žiūrim. Jo, biškį nuliesėjau, dabar vėl nuriebėjau. O gazo tai nelabai nori priimti. Šį kartą jau čia užsikūrė. Tai galim tada pabandyti pakoreguoti šitą reikalą. Mes į tą riebesnėje pusę tokią. Kaip čia dabar viskas atrodo. Dabar tai čia aišku bandyčiau kurti irgi viskas, susikurtų normaliai čia. Faktiškai net nėra ką bandyti. Nes su šiltesniu viskas plius minus neblogai būdavo. Na va, tai pataisim. Susisaugosim šitą failą ir jeigu ką, kad galėtumėm grįžti lengvai prie senų mapo. Bet galbūt dabar jau bus gerai. Matysim dienos pabaigoje, kai šalta vėl bandysiu kurti. Ir matysim dar kaip gazą priimu. Dar vieną turim niuansą mes su diržu. Yra tokia problemėlė, kad jisai yra labai laisvas. Ta prasme, aš jį galiu dabar įtempti. Bet jisai, kai pašyla variklis, tai iš viso baisiai įsitempė. Nes tas įtempėjas yra mechaninis. Jo, aš jį buvau įtempęs ir ant šalto, ta prasme, kaip dabar. Tai, kaip matom, jisai yra laisvas. Net čia, žodžiu, viršui dantukai iki galo neužsidėję yra. Kai pašyla variklis, viskas kaip ir normaliai, bet
Vienas dalykas tai ant šalto makaluojasi ir šičia šiek tiek liečia tą aliumą, nes šitas diržas matosi labai arti yra šitos vietos. Ten galima su dildukė pašlifuoti, kad būtų neaštrus kampas ir šis gal, kad neliestų. Tai čia kaip ir, sakykime, mažiausia problema, kad ten kartais paliečia, kol pašyla variklis. Bet kitas dalykas yra, kad ir pašilęs ir jisai įsitempęs, vis tiek jisai makaluojasi šitą pusę, nes yra čia labai didelis tarpas, nu, palyginus tarp įtempėjo ir šito vėlenėlio, žodžiu, krumplio. Ir kadangi pas mus yra spiroklis stipresnės įdėtos, tai šitą vėlenėlį, žodžiu, sunkiau sukti yra. Ir lygiai taip pat jisai, kaip prasme, vienoje pozicijoje jisai sunkiai sukasi, nes mes voštuvą spaudžiam. Kitoje pozicijoje jisai pradeda kaip tik prašoka pats į priekį, nes spiruoklį atsileidžianti, žodžiu, pasuka vėlenėlį. Tai esmė, kad nu, vienoje vietoje sunkiau, kitoje lengviau ir kadangi stiprios spiruoklės, tai tas dalykas pastiprėja, kad, nu, prasme, ir pasipriešinimas, ir tas pasukimas jo pats automatinis toksai. Tai gaunasi, kad tą diržą tampo labiau ir šita pusė, kur įtempimo pusė yra, kadangi čia dar ilgas tarpas labai yra tarp įtempėjo ir šito žvaigždės vėlenėlio ir makaluojasi diržas. Esmė, kad būtų labai protinga kokį nors roliką čia įdėti, kad jisai šiek tiek prilaikytų ir tą rezonansą sugertų, gaunasi, tada būtų viskas ok. Taip kaip yra šičia va tas degimo pusėj. Tai šičia įdėti roliką nežinau, nelabai yra prie ko sukti, čia reikia kažką konstruoti. Tada kitas klausimas, ar čia verta tokį dalyką daryti, galbūt gal diržą pažiūrėti kokį performance, jie šiek tiek tokie stangresni ir manau gali būti stabilesni. Ne taip, kad va, toksai šaltas, jisai biškiai laisvas. Aišku, čia metalai plečiasi pati, nu, to prasme, tarp veleno ir velenėlio pats tarpas padidėja, nu, jie, žodžiu, kai metalai plečiasi, tiesiog jisai plečia viskas. Tai dėl to pasitempi, bet aš manau, kad čia gal pats diržas kažkas tai jam yra, ar kažkoks tai yra, ar tiesiog tokia savybė ir kadangi mechaninis įtempėjas, tai nieks ir nekompensuoja, kol nepašyla. Pasiekmių kažkokių nėra dar, bet aš jau nelabai noriu ir laukti, tiesiog sukimas galvos toksai, bet manau, kad bet kokiu atveju keisim tiesiog diržą, dėsim, nežinau, naują komplektą, nes jau senokai aš jį keitęs vieną kartą kažkada ir iš visus dar turbinų reikalus. Ir dar vienas dalykas, kad diržas buvo pamirkęs tepale, nu kadangi ten tą tepalą biškį leido dėl tų alsuoklių. Nu, tiksliau, alsuoklio sistemos neišbaigtos, tik vienas kai buvo, dabar kai du, tai jau kaip matom sausa viskas, tai su tuo sutvarkyta, bet esmė, kad vis tiek tas tepalas gumą paveikė, jinai tokia išburksta. Nežinau, ar šita guma čia kokio čia tipo, kaip čia kas tas diržas yra, bet galbūt irgi čia yra susiję ir dėl to mes turim tą problemą, kad jisai tamposi labiau čia ar nežinau. Esmė, kad bet kokiu atveju pakeisim tą diržą. Ir guoliukus, aišku, viską, nes jau vis tiek čia pravažiavom kažkiek tais. Nors greičiausiai vis tiek neįsispręsta problema, kad čia tabaluosis diržas. Esmė, kad kai pašyla, jisai būna jau įsitempęs, jau nebūna tokio laisvumo. Bet vis tiek jisai užkūrus tabaluojasi tam tikrom apsukom ir garsas net būna toksai tokiom kreivim net. Ai, aš buvau nufilmavęs, tai ten turėjau parodyti. Jeigu turit kokią protingą idėją, galit pasireikšti. Toj pusėj. Eik, tas suka, tai kokio...